Lietuvos valstybės atkūrimo dienos išvakarėse į miesto bendruomenę kreipėsi Visagino kūrybos ir menų akademijos direktorius Romualdas Kondrotas. Artėjant didžiausiai Lietuvos šventei, tai yra vasario 16-ai, kada 20 garbingų žmonių susirinko Vilniuje ir pasirašė deklaraciją apie tai, kad atkuriama Lietuvos nepriklausoma valstybė. Tai nuo šios datos visos vasario 16 dienos mums yra didelė šventė, tame tarpe šventė ne tik valstybinė, bet šventė ir mūsų įstaigai, šventė mokytojams, šventė vaikams, šventė matyti jų tėvams ir visai bendruomeniai. Tai pasitikdami šitą šventę mes vis tiek stengiamės tą šventę švęsti ir džiaugtis tomis mums galimybėmis, kurias suteikia nepriklausomybė, tai yra, kad galime šiandien, kaip ir šiuo momentu, laisvai reikšti savo mintis, nebijodami jokių pasekmių, kad mes galime, mūsų vaikai gali važinėti po visą pasaulį, mokyti, studijuoti ir labai džiaugiamės, kada tie vaikai grįžta pas mus atgal su didelėmis žiniomis ir gali jas perteikti ateities kartoms. Džiaugiamės tuo, kad ir tėvai, kurie supranta tų galimybių daugumą, kurie pasidarė, kada mes galime šiandien sėsti lėktuvą ir skraidyti, kur širdis geidžia, ir tai yra iš tikrųjų po tiek metų, kada pasijunti visiškai laisvas, tada jauties labai gerai, tačiau žinoma, laisvė turi ir kitą pusę, kartais mes nebetrenkame, kiek toje laisvėje yra laisvės ir kiek toje laisvėje yra pareigos, nes kiek žmogus turi galimybių reikšti laisvai, tiek žmogus taip pat turi ir kitų dalykų, tai yra pareigos valstybei, pareigos šeimai, pareigos savo vaikams ir taip toliau. Taigi, sveikindamas ir švęsdamas šitą dieną, iš tikrųjų, ir tuoj pat prasidės akcija susijusi su vasario 16 švente. Ir tikimės, kad sulauksime žiūrovų, ne tik bendruomenės, bet iš miesto ateis turbūt daugiau žmonių ir pasidžiaugs kartu su mumis. Visagino kūrybos ir menų akademijos auklėtiniai ir pedagogai nuo širdžiai prisijungė prie vasario 14-ąją visoje šalyje vykusios akcijos Padovanok širdelę Lietuvai. Aš jau nepakeliu minčių apie tave, kaip obelis apsunkusi nuo vaisių, užlaužiu tragiškai nusvirusias rankas, o tu sakai, stovi kaip stovi laisvė. Stovė kaip stovi laisvė. Tai uždaryk mane tėvynę savyje, kaip gesmė gerklėje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakarą naktis. O tu man atsakai, aš tavo laisvė. Tai uždaryk mane tėvynę savyje, kaip gesmė gerklėje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakarą naktis, o tu man atsakai, aš tavo laisvė. O nesibaiginti kelionį į tave, juk kaip akmuo šalikėlį aš pilku vakarų lik samanom dingiuos, o tu sakai, eik taip, kaip eina laisvė. O tu sakai, eik taip, kaip eina laisvė. Tai uždaryk mane tėvynę savyje, kaip gesmė gerklėje mirtis uždaro, ir kaip
taip uždaro vakarą naktis. O tu man atsakai, aš tavo laisvė, tai uždaryk mane tėvynė savyje. Kaip gesmė gerklėje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakarą naktis. O tu man atsakai, aš tavo laisvė. Savyje, kaip gesmė gerklyje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakarą naktis. O tu man atsakai, aš tavo laisvė, tai uždaryk mane tėvynė savyje, kaip gesmė gerklyje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakarą naktis. O tu man atsakai, aš tavo tėvynė savyje, kaip gesmė gerklyje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakarą naktis. O tu man atsakai, aš tavo laisvė, tai uždaryk mane tėvynė savyje, kaip gesmė gerklyje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakarą naktis. O tu man atsakai, aš tavo laisvė. Šiandien minime valstybės gimtadienį, taigi padovanokime savo širdis Lietuvai. O aš dovanoju dainą Mano kraštas. Šitą žemę man likimas dovanojo. Pilka dangų, sniego sodus ir pilis. Ji klevais raudonais rudenį liepsnoja. Ji atvėrus kiekvienam plačiai duris. Ir tavo pabaiga. Vien tik ji yra prasmė tikroji. Nepakeis jos niekas niekada. Jei vienai tu viską paukoji, ji tavo pradžia ir tavo pabaiga. Jei tavęs nėra į ką man atsiremti, kaip surasti ryto saulę languose, į kurią pasaulio pusę reikia žengti. Thank you.
kurią pasaulio pusę reikia žengti. Aš pavirsiu mano žemė, kai mane namo pakvies. Vien tik ji yra prasmė tikroji, nepakeis jos niekas niekada. Belieka visus pasveikinti su vasario 16, su diena, kuri mums visiems šioje valstybėje yra šventa, ir palinkėti visiems švęsti. Neliūdėkim, bus viskas gerai, tikėkime, kad šiandien šita diena, kuri ateina, bus tikrai ir ateitis švenčiama, ir joje visada surasime tų džiugių akimirkų, kurios mus vienyje ir sieja kartu vieni su kitais.